Niekados tai nebuvo, bet jinai manim irgi nepatikės. Meilė atrodo gan keista. Tikėti į ją tik tai sunku. Galvoti apie ją irgi nelengva. Nes atstumiu ant jos negražiai. O taigi, man patinka ją minėti, nes aš negaliu. Nes jei aš simpatikiukas, man atrodo, kad ji man... Kad jie man, o šūdas, aš idiotas, aš pasimetu žodžiuose, nepykit labai, nes taip patinga, nes aš simpačkiukas. Sunku yra netikėti. Sunku yra iš vis nepatikėti. Kartais ir sunku ją įraustinti. Kai tu jauti ją į simpatiją tikrai, o kartais negražu. Tai daryti, nes tai nenormalu, nes jai man simpatikiukas, nes man atrodo problema. O aš tikiu, kad ji keičias. Nes ji mieliausia iš visų, nes ji man simpačkiukas, ji man yra visas pasaulis. O ji man yra tik pasaulis, kurią aš myliu. Nes jį simpatikiukas, aš ją tikiu, aš labai prašau. Tik tai vieno, tik tikėk tu manimi, nes tu man simpatikiukas, nes aš galvoju apie tave.